Labadiena, gerbiam. Labadiena, Dirvinai. Tai norėjau aš pasiklausti pas jūs, ar teisingai pasielgiau. Nu, aš kaip ir sakiau, dirbau, kaip ir dirbau. Taip. Ir dabar atėjo, atvyko toks patikrinimas, reiškia, ten kviečia žmonės, tikrina ten alkoholį, ar tu gėri vartuoji alkoholį, nu kaip darbe būna, žinot, tokie patikro. Taip. Ir ten mums reikia, reiškia, seilių testą duoti. Ir veda tą seilę į Londoną, įsivaizduokit, kad ištirti, ar tu ten gėri, ar tu negėri. Ir aš dabar padariau didvyrišką tokį darbą, aš nuėjau su suverenų kortelę, pateikimu ir pasakiau, aš atsisakau jums duoti savo seilę, nes čia yra mano asmeninė seilė, ir čia mano DNK, čia mano, sakau. Jo, ir ką jūs galvojat, jie užsirašė ir nieko ir atidavė man, liepė dar nusifotografuoti tą testą, ir pasakė, ačiū jums ir viso gero. Valiu, sveikinu su pergale, nu čia yra fantastika. Matot, taip, nežinau, kom čia visi nustebę mūsų darbuotojai, ten mūsų kapitono padėjėjas ir kapitonas tai žinojo, kad aš suverenė, aš su jom buvau kalbėjusi, žmogus, nu, toks jau vyresnis už mane, bet jisai sako, jeigu tu nori darbą dirbti, tu kol kas nesakyk, kad tu suverenė, nu, kol manęs nelėtė, to aš nieko nesakiau, bet kai jau man reikia tas seilės duoti, tai sakau, nu jau čia viršūnė, sakau, ne, sakau, o jie nežino apie tai, sako, ką tai reiškia žmogus, sako, o ką tai, o sako, kodėl tu nenori seilių duoti, sakau, jūs supranta, sakau, čia yra mano DNK, sakau, o gal man kloną padarys kokį, o gal, sakau, nu kodėl jie turi taip daryti, sakau, aš paklausnį tik Dievui, sakau, aš tik tikėjimas mano toks, aš negaliu, sakau, man šventa čia yra. Jo. Ir žinokit, visi nustebė, į mane žiūri dabar, kaip nežinau į ką. Klausykit, didvyrė konkrečiai, nu? Tai va, aš jiems pasakiau, aš darbą prarasiu, bet seilių jums neduosiu. Matot, jeigu iš tikrųjų ten kur nors į Angliją siunčia, tai jie supranta, kas yra žmogus ir asmo. Taip. Ir čia ras pareiškiai, aš žmogus, mano įsitikinimai tokie, jiem ir visio, ir velniai atsitraukė. Va. Taip, ir aš ir jie užrašė, kad aš suverenas tam viską ant tos planko, ant tos anketės. Nu, vienu vis tik žiūrėsim dabar, kai dabar sureaguos kompanija. Tarpomas sako, nebijok, sako, turėtų viskas praeis gerai. Praeis, žinokit, gerai, no. Taip. Klausim. Tai va, didvyrė buvau čia. Jo, aš džiaugiuosi, kaip gerai, kad pasidalinot tą tokią žinę. Nu, taip, pasidalinau. Jo. O žiūrėkit, gal jūs rugsėjo 7 jūs gaunate mailus tikriausiai? Atvyks iki koncertą? Šiuo metu darbė esu, vat aš tik tai, aš grįšiu tik tai rugsėjo gale. Tai va, aš mačiau, kad ir koncertą atvyks, kad esu komandiruoti. Tai va, buvoju čia. Jo, nu bet jūs šaunuolė, va tai turėti, jo. Šiaip iš tikrųjų, tai praktika rodo, kad labai ten nereikia kažko aiškinti apie religinius tuos įsitikinimus, bet kada jau prispiria, mano religiniai įsitikinimai, kad aš esu žmogus. Ir, taip, aš pasakiau, nu net ten ant to, reiškia, dokumento yra tas, kad nuskanuoti gali tą svetainę. Taip, starpomai sakau, tai sakau, galite įeit pažiūrėti svetainę. Sako, aš nesuprantu, kas čia per organizaciją, sakau, tai įeikit, pasižiūrėkit. Tai jisai nusiskanavo, o sako, jo, sako, dabar suprantu, sako. O sako, tai čia geras planas, sako, jis man, sako, čia geras planas. Sako, čia gali visi pasinaudoti, man sako, aš nutilėjau, nieko nesakiau, jau, o eikit. Tai va, tokios naujienos. Super, žinokit, tai čia fantastika. O šiandien pasidalinsiu su jumis tokį ženklą. Mes turim kūdrą ir saulė šviečia ir aš jau lipu į kūdrą, įlindęs jau iki pečių ir virš manęs toksai erelis praskrido šalia. Nu toks, to ant tiek palankų ženklas, nu galvoju, kažkas tokio. Ir va, čia jūsų istorija, matyt, dar bus kažko tokio. Aha. Atstovėjom, kaip sakant. Nu gerai, čia labai. Atstovėjom, stoviu, kaip sakant. Jo. Tai va. Jau, ir aš pasakiau, man sako, oi, tu pagalvok, jeigu tu nori dirbti, tu geriau reiks atiduok tą testą. O man vidui toks pasipriešinimas. Nebereikalo, aš tapau suverenio, kad čia man pasiduoti čia kažkam tai. Ir aš pasakiau, sakau, ne, sakau, aš dar paprašysiu, bet sakau, aš... Jo. Neduosiu. Kaip gerai, kad yra tokių stiprių žmonių. Aš kaip džiaugiuosi, žinokit, fantastika. Nu, jėga tokia jaučiasi, konkrečiai. Taip.
Pergalė, liuksas. Dievas su mumis. Taip, taip, taip. Super. Gerai. Tai ką, gerai, tada gerų švenčių jums, ten gero gražaus koncerto. Dėkuoju, dėkuoju. Viso gero. Gerai, sėkmės jums.